veiksmai, kraujospūdžio palaiko normą. Tad kyla klausimas, kada ir kas į širdį instaliavo pompą. Jaučiu, kaip laikas veikia manyje, kaip teroristas sukonstruota bomba. Jūs tikite, kad matote mane, bet tai ne aš, tai bomba, bomba. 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 Matau rūdijančius laidus, bet stengiuos prižiūrėti pompą. Sprogdiklio laiko rodmenų nebus, įslaptino likimas bomba. Gyvenimas baisus, gyvenimas džiugus, ir nežinia, kur tas stipriausia. Sustiprinsiu gyvenimu laikinus namus, negailestinga bomba, bomba.